dangaus sūnus, jo vardas Jėzus atėjo čia gyvent ir mirt. Viskas gerai? Kentėt už mus, atleist mylėti, o tuščias kapas sako man, kad gyvas jis, vėl gyvas jis, tai viltis rytojaus, vėl gyvas jis, rami širdis, jis valdo ateitį ir mano, gyventi verta tikint tuo, kad gyvas jis, kaip malonu laikyt vaikelį ir džiaugtis tuo, kad linksmas jis, bet dar džiugiau žinot jo kelią ir jo žingsnius globoja tas, kurs gyvas vis, vėl gyvas jis, tai viltis rytojaus, vėl gyvas jis, rami širdis, jis valdo ateitį ir mano, gyventi verta tikint tuo, kad gyvas jis. Na va, berniukam juokinga, viskas gerai, žinokit, ką padarysiu. Net važiavo Džordano butkutį su popsu. Gerai. Šlovė, sako aukštybėse Dievui, ramybė žmonėms. Šitie žodžiai buvo ištarti kaip piemenėliai ganė aveles 2000 metų atgal prie Betliejaus ir staiga nušvito šviesa, pasirodė angelai ir pranešė džiugią naujieną, kad kas ten gimė, ar žinot šitą istoriją? Taip, kad gimė kūdikėlis Jėzus ir sako, eikit ir pašlovinkit jį, o rasit ir jums bus ženklas, tas kūdikėlis bus paguldytas ėdžiose. Ar žinot, kas yra ėdžios? Kur gyvūnėlė mane šienukas sudėtas. Tai va, kokia istorija. Čia tokia vadinasi kapo vaikai, jei kažkada norės kažkas gitarą groti, kai pasikelia tonacija, galima anksčiau dainuoti. Pagarbinkim Dievą valdovą dangaus, kūrėją visatos ir žemės žmogaus, jo rankose visa pasaulių pulkai, likimai žmonių ir žvaigždynų takai. Jam garbė, tesilies iš širdies, jam garbė, amžinai teskambės. Pagarbinkim Dievą, kilti pagarbos, osana kūrėjui visi tekartos. Pamilo pasaulį kūrėjas kilnus ir atsiuntė sūnų, kad gelbėtų mus iš pykčio pavydo ir keršto purvų, kad būtų
vertybės norėsiu pašnekėti, pabendrauti ir uždegsiu vieną žvakę ir pradėsiu nuo pirmosios vertybės. O ką reiškia vertybė? Tai kas turėtų būti labiausiai branginama iš visko pasaulyje? Tai yra vertybė, kuri yra neįkainojama. Randat, pavyzdžiui, 100 eurų. Vertybė yra daug brangesnė. Gerai, jūs nuėjate į kalnus ir iškalat tenais kokį nors deimantą, ar tenais kristalą, kokį brangų milijonai. Vertybė yra brangesnė už tai. Jeigu tenais gaminamas lėktuvas, kur kainuoja milijardais, vertybė yra brangesnė už tai. Tai va, vertybės tai yra tokios, kurios yra iš tikrųjų labai svarbios žmogui, nes tai išlaiko pasaulį, kad jis visiškai nedegraduotų. Ir tos vertybės yra Dievo dovana, kad gyvuotų pasaulis. Tačiau yra tokių, kurie tas vertybės, kaip žmonės rūkantis mėgsta numeta ir va tai va, sumindo, tai va, byra tai. Tai yra tikėjimas. Pirmoji vertybė, kurią pasidalysiu šiandien, yra tikėjimas. Aš atsimenu, dabar taip, yra kam nors 10 metų? Tau 10 metų? Nu tai va, aš koks buvau 10 metų. Mane babytė norėjo išmokyti tų vertybių. Aš buvau labai padykęs. Ir jinai sako, Rimantai, aš matau, kad tu šėtono vaikas. Aš tave nuvesiu, sako, į bažnyčią ir tu pasikeisi ir išskrisi iš bažnyčios kaip angeliukas. Gerai. Nuvažiavau pas babytę, babytė paėmė už rankos ir galvoja, vedu šėtoną į bažnyčią, o iš bažnyčios išvesiu angeliuką. Na ir gerai, tai einam. Nuvedė jinai, dabar turėsi daryti viską, ką tau pasakysiu. Matai altorių. Altorius tenais, kur nupaišyta, ten viskas, Jėzus paveikslas ir toliau. Dabar sako, žiūrėk, ką aš darau. Jinai atsiklaupė ir aplink altorių kokį 50 metrų turėjo atsiklaupus apeiti. Kadangi, Rimantai, tu padarai daug nuodėmių, tu turi tą patį padaryti kaip ir aš. Jinai eina ir taip sako, 3 kartus apeiti. Ir einu, aš irgi atsiklaupiau ir einu, bet aš už to altoriaus pasislėpiau už sienos ir aš pamačiau ten aukų dėžutę. Aš ten pradėjau ją nagrinėti, žiūrėti, kas ten per aukos, o mano baba galvoja, kur tas Rimantas ten užtrūko, kažkur už sienos. Bet žinokite, apėjau aš tos 3 kartus, o mano gyvenimas toks, koks buvo, toks ir liko, nes tikėjimo ir nebuvo širdį. Man tikėjimas išaugo, kai buvau 16 metų, kad kažkas papasako istoriją apie tą kūrėją, kuris sukūrė žemę, kuris geras, nuoširdus, kuris yra visus pažadus vykdo ir tada užgimė tas tikėjimas. Kas yra tas tikėjimas? Ir žiūrėkit, tokia istorija yra, laivas plaukia vandenyne. O vandenyne, žinot, kai būna bangos didžiulės. Kas nors plaukėt laivų iš jūsų? Esat galbūt plaukėt. O valtimi? Babaidarė galbūt, vis tiek kažkas tai plaukite. Ir žinote, kai yra bangos tokios, man teko Šiaurės jūroje plaukti, tai nuplaukiau su tokiu kaip kateris, toksai nedidelis. Nuplaukiau žvejoti, aš tenais įmečiau, tenais ištraukiau skumbrę, ar net tenais. Ir žiūri, kad bangos artėja didelės. Tai tas Norvegas, jisai sako, reikia važiuoti greičiau. Ir kai tas mažiukas laivelis per tas bangas, ten jau tai pradėjęs judėti, jisai visas prakaituoja, kad tik mes greitai sugrįžtume, nes tas bangos apverstų mus. Tai žinokite, tikrai baisu yra, kai didžiulės bangos yra. Ir tas bangos daužėsi tą laivą, čia, tokia istorija yra. Ir jūreiviai įsigandė yra, jie irgi įsigasta. Ką daryti, čia daiktus, čia dar slėptis, dar eina į apačią, į denį, atidaro duris, o ten mergaitė yra. Mergaitė savo žaidžia su žaidimus, su lėlytėm žaidžia tenais ramiai, o tie visi jūreiviai tokie įsigandę, kodėl tu žaidži su lėlytė? Kodėl tu nerėki, neverki, neišsigasti? A jis sako, nes aš žinau, kas mano tėtis yra. Mano tėtis yra kapitonas šio laivo. Ir jisai sakė, mes saugiai pasieksime krantą. Tai aš ramiai ir tikiu. Jeigu jisai pasakė, kad pasieks, mano tėtis yra pats stipriausias, pats galingiausias ir jisai tikrai nuvairuos tą laivą. Todėl aš esu rami. Ir žinote, to va trūksta ir mūsų gyvenime, kalbant apie Dievą. Jeigu Dievas tikrai pažadėjo pasirūpinti jumis, tai jis tą ir padarys. O mes to tikėkime nuoširdžiai. Yra tokia istorija šventajame rašte. Iš Evangelijos pagal Matą 8 skyriaus. Aš
paskaitysiu iš Jėzaus gyvenimo istorijos apie tikėjimą. Sugrįžęs į Kafarnaumą prisiartino prie Jėzaus šimtininkas. Šimtininkas tai yra vadas atsakingas už 100 kareivių. Čia 100 kareivių būrys, jis yra vadas, taigi tas vadas ateina pas Jėzų. Jis toks ateina, žinot, tokie kaip kariškiai tokie galingi tokie. O jisai toks atėjo normalus. Ir sako, Jėzau, mano tarnas susirgo. Paralyžiuotas guli, baisiai kankinasi. O Jėzus iš karto, jis net neklausė, ką padaryti, jis net neklausė, kaip išgydyti. Jėzus iš karto suprato, ko jis nori, sako, gerai, einu aš išgydysiu. Iš karto einu aš išgydysiu. Nes Jėzus buvo tokia asmenybė. Pavyzdžiui, tarkime, tu kosijai, labai stipri kosijai, tau blogai, tu čia netgi kraujas bėga tau. Ir Jėzus tai prieitų prie tavęs, tai uždėtų rankytę. Ir tu sakysi, mama, aš galiu dainuoti kaip lakštingala. Balselis pas mane geras, jokio kosulio nėra. Kitas žmogus ranką, vaikšto. Nuo pat gimimo jisai pasi ranką padžiūvusi tokiais, negali net pajudinti, bet jisai vaikšto taip. Labą dieną ir sveikinasi su ta ranka, labą dieną, o čia ta ranka yra tokia, prilipusi. Ir Jėzus iškart pridėjo tik ranką, rankelę, opa, kaip tu gerai. Ar ne? Jėzus toks yra. Jis tuo metu parodė, ką Dievas gali padaryti. Taigi, šimtininkas sako, mano tarnas paralyžiuotas guli. Tai reiškia, jisai guli ir viskas. Gal galvą galėjo pasukioti, nežinau, gal tik akis. Greičiausiai insultas jam buvo. Taigi, Jėzus sako, eina aš pagydysiu. Tada tas šimtininkas sako, palauk. Neik. Kam tu vargintis? Tu taip užimtas esi. Žiūrėk, aš esu vadas, aš pasakau savo kariškiam, žodį tik pasakau ir tai įvyksta. Man pakanka tavo žodžio, aš pilnai tavim tikiu. Ir Jėzus pasakė, tokio tikėjimo dar nesu matęs, kuriam užtektų tik mano žodžio. Ir Jėzus sako, eik namo, tavo tarnas išgyjo. Jėzus sugeba ne tik paliesti, bet ir žodžiais išgydyti. Jeigu savo gyvenime turėsite tikėjimą Jėzumi, jisai gydys mūsų iš vidaus. Ten, kur mes neapkęsdavom, mokėsi mylėti. Kur jūs meluodavote, kalbėsite tiesą. Esat priklausomi, būsite švarūs ir tyri. Tai tokia vertybė yra, kad išsaugoti tikėjimą, tai yra pirmoji mūsų liepsnelė, tikėjimo liepsnelė. Antroji vertybė. Tai yra viltis. Skaičiau apie vieną tyrimą, kuris atliktas Mental Health Foundation. Tyrimas ištyrė vieną tokį labai įdomų dalyką, ko nesu skaitęs dar apie tai. Jie pasakė, kad 1/3 žemės gyventojų jaučia beviltiškumo jausmą. Jaučiasi beviltiški. 1/3. Jūs pagalvokite. Jeigu pasaulyje yra 8 milijardai žmonių, tai įsivaizduokite, daugiau kaip 2 milijardai žmonių jaučia beviltiškumo jausmą. Tai reiškia, kad, ką reiškia beviltiškumo jausmą, kad aš nevykėlis esu, aš nieko gero nematau savo gyvenime, man tai nepavyks. Ar ne? Tai va. Bet, kur mano Biblija yra? Užsišokau truputėlį. Norėčiau pasidalinti apie viltį iš karaliaus Saliamono žodžių. Karalius Saliamonas buvo vienas iš tokių nuostabiausių ir, kaip pasakyti, protingiausių karalių. Jeigu, pavyzdžiui, jūs turite kokių nors klausimų, kur norėtumėt paklausti protingiausio žmogaus ir žinote, kad tas atsakymas bus teisingas ir jums tinkamas. Kiekvienas iš jūsų turite tikrai klausimą, pavyzdžiui, norit paklausti, kur galvojat, aš netrandu niekaip ramybės dėl vieno dalyko, bet niekaip netrandu atsakymą. Nueitumėt pas Saliamoną, pabūtumėt 10 minučių, išeitumėt su šypsena ir žinotumėt, ką jums reikia daryti gyvenime, kad būtumėt laimingas. Ir toks jisai buvo žmogus. Jis žinojo praktiškai visus atsakymus į klausimus. Taigi jisai parašė taip pat 3 tipų viltį, kokia jinai yra, 3 tipų viltis. Ir trumpai pasakyti aš noriu jums apie juos. Taigi, patarlių knygoje jis rašo, patarlius apie 3000 parašęs yra ir viena iš jų skamba taip.
Nedoro žmogaus viltis pražūva su mirtimi ir į turtus sudėta viltis nueina niekais. Tai yra netikinčio viltis, nedoro žmogaus viltis. Tai yra ta vilties forma, kada žmonės deda viltį į gerbuvį. Žinot, šiandien merginos irgi ko tik neprigalvoja, ir vaikinai ko tik neprigalvoja, save bando išpuoselėti, dėti, kad atrodyti gražiam, gražiai ir turtingam, kad visi žiūrėtų. Bet žinokite, tas dalykas, tai, kad vylėsi būti gražus, Saliamonas sako, bet kitai tęsiasi iki pat, tik tais tiek, kol tu gyvas esi. Tau nieko, nueikite, pasižiūrėkite ten, kur guli žmonės karstuose. Jiems jau neberūpi nei grožis, nei banki pinigai, nerūpi, nei sukaupti turtai, nei karjera jiems neberūpi, viskas. Ir tu nežinai, kada tavo gyvenimas baigsis. Todėl Saliamonas ir sako, kad neteisiojo viltis, netikinčio viltis yra tik tais tol, kol jis yra gyvas, kuris deda tik tais į šitą gyvenimą viltį savo. Antras dalykas, ką jisai sako, 13 skyrius, 12 eilutė patarlėse, atidėta viltis susargdina širdį, o įgyvenintas troškimas yra gyvybės medis. Jisai sako, yra dar kita rūšis vilties, tai yra atidėta viltis. Girdėjote tokį posakį, aš visada suspėsiu, tam pasimelsiu, aš ateisiu senatvėje. Aš dabar noriu tralivalį truputėlį, aš noriu viską išbandyti, aš noriu karjerą, aš noriu darbą, aš noriu pinigų užsikalti, aš noriu ten tą daryti, aš noriu viską patirti, o kai aš būsiu sukriošęs senelis, o toksai, tada ateisiu į bažnytėlę ir prašysiu, Dieve, būk man gailestingas nusidėjėlį ir daužysiu savo į krūtinę. Na, tada man ką? Man tada reikia sveikatos, man reikia palaikymo, man reikia dėmesio ir aš tada noriu su Dievu pabendrauti. Saliamonas sako, nieko gero iš to neišeis. Tai susargdins tavo širdį belaukiant. Tai todėl, jeigu jūs pajuntate norą keisti savo gyvenimą, kažką nelaukit, netidėkite, nes tai priliks trečiai formai vilties. Žiūrėkite, kas parašyta toliau pas Saliamoną. 28 eilutė, 10 skyriuje. Teisiųjų viltis jiems neša džiaugsmą, o nedorėlių lūkesčiai nueina niekais. Tai teisiojo viltis tai yra trečioji forma ir tai yra ilgalaikis džiaugsmas. Tai noriu jūsų paklausti, jeigu jūsų paklaustų, ar esate laimingi? Ar esate laimingas žmogus? Ką jūs galėtumėte pasakyti? Žinote, kažkada aš buvau labai nelaimingas. Aš buvau iš tų vaikų, kur augau, kol norėjau, kad mano tėvai būtų kiti. Svajojau apie gerą tėvą, svajojau apie tėvą, kuris negertų ir nemuštų mamos. Nes aš augau tokioj šeimoje. Aš atsimenu tokius vaizdus baisius, kad, žinokit, net man jau dabar jau 48 metai, bet netgi prabėgus 40 metų aš negaliu pamiršti tų vaizdų. Ir aš niekada jų nepamiršiu. Bet ar aš atleidau? Aš atleidau. Ir aš esu dėl to laimingas, kad negyvenu praeitimi, gyvenu ateitimi. Ir ta viltis, kad ateis laikas, kada Jėzus man dovanos gyvenimą, tokį amžiną gyvenimą, kur nebus skausmo, nebus mirties, nebus sielvarto, kur šeimos nesibars, nesipyks, kur nebus palystuvysčių, pavydo, kur nebus girtavimo, apsirijimų, kur nebus užgaulių, kur vaikai bus laimingi, kur nebus tai, kas rūpinsis tik savim, o jie rūpinsis visi kitais. Tai man teikia viltį ir ta viltis mane džiaugsmą išlaiko labai ilgai. Tai mėlyjei, ir čia būtent yra antroji žvakutė dega vilties vertybė. Nepraraskite tą viltį, kad gyvenime gali nušviesti, jūsų gyvenime gali nušviesti šviesa ir būti laimingi. Kągi, dar norėčiau paprašyti giesmelį. Gerai, Dievo žodį yra toksai pasakymas, kad Jėzus sako, aš esu gerasis ganytojas. O ką ganytojas gano? Avis. O sako, jūs, jeigu klausote manęs, mano žodžio, jeigu tikite savo širdelėse, jūs esat mano avelės. Tai tokia bus
giesmelė apie velę ir kviečiu padaryti kartu su manimi veiksmus, gerai? Aš esu avelė, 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 maža avelė. Reikia man žolelė, žolelė, žolelės, žalia žolelės. Kur kojytės? Veskit tu mane, gerasis ganytojo, žolėje sava. Aš esu avelė, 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 maža avelė. Reikia man žolelė, žolelė, žolelės, žalia žolelės. Kur kojytės? Veskit tu mane, gerasis ganytojo, žolėje sava, į žalias lankas. Veskit tu mane, gerasis ganytojo, žolėje sava, į žalias lankas. Ir labai greitai aš esu avelė, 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 maža avelė. Reikia man žolelė, žolelė, žolelės, žalia žolelės. Kur kojytės linksmos? Veskit tu mane, gerasis ganytojo, žolėje sava, į žalias lankas. Veskit tu mane, gerasis ganytojo, žolėje sava, į žalias lankas. Labai vartyliai ir lėtai. Aš esu avelė, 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 maža avelė, žinutė. Reikia man žolelė, žolelė, žolelės, žalia žolelės. Kojytės? Veskit tu mane, gerasis ganytojo, žolėje sava, į žalias lankas. Veskit tu mane, gerasis ganytojo, žolėje sava, į žalias lankas. Šaunuoliai! Tikrai linkiu va su šita giesmele nukelti savo mintis va apie tą didelį įvykį, kuris nutiko 2000 metų atgal. Sužibo danguje Betliejaus žvaigždė, o gal kažkas žino, kas iš tikrųjų ta žvaigždė buvo, kas ten švietė? Iš tikrųjų, tenai švietė angelų gausybė, nes dangus džiaugėsi, kad pagaliau atėjo į žemę žmonių išgelbėtas Jėzus Kristus. Tyli naktis, šventa naktis, apgaubta žvaigždėmis, snaudžia kalvos Betliejui tyla, vien tik Juozapas ir Marija. Džiaugias kūdikiu jo, šią palaimą dangaus. Tyli naktis, šventa naktis, skleidžias jos paslaptis,
Yra tikėjimo vertybė, vilties, o kokia dar, kuri reikalinga ypač šeimose, tarpusavio santykiuose. Ko trūksta? Labai panaši spalva į jūsų džemperį. Tos vertybės. Jo, teisingai. Matos, kad kažkada buvo įsimylėjusi. Meilė. Tai va, uždegsiu dar vieną vertybę. Vienas žmogus susapnavo tokį sapną. Jisai sako, yra tokia jūros pakrantė ir aš ėjau su Kristumi smėlėta pakrantė. Prieš mano akis, sako, prabėgo mano visas gyvenimas, nuo pat mažumės, paauglystė, jaunystė, suaugęs gyvenimas, mano senatvė, prabėgo visas gyvenimas. Mačiau, sako, smėlyje savo ir Kristaus pėdas. O kaip paskutinis, kai praplaukė paskutinis mano kadras, pamačiau, kad sunkiausiais gyvenimo momentais ne kad 4 pėdos buvo, bet buvo tik tai 2 pėdos. Jeigu, viskas gerai. Jeigu reikia pagalbos, sakykit. Tai va, taigi, sako, aš įsisukau ir pamačiau, kad beliko tik tais 2 pėdos ir, sako, kai man buvo labai sunku, man reikėjo palaikymo, o buvau tik vienas. Aš, sako, nesupratau ir atsisukau į Kristų ir pasakiau, kai aš ėjau paskui tave, viską tau pavedžiau, ką turėjau ir tu pažadėjai, kad tu būsi su manimi. Bet sunkiausiais gyvenimo momentais, kada man buvo sunku, tavęs nebeliko. Buvo tik mano pėdos. O juk tu, sako, pažadėjai man. Tada Kristus paėmė už rankos, sako man ir tarė, brangusis draugė, aš niekada tavęs vieno nepalikau, ypač tomis minutėmis, kada buvo sunkiausia, kada tu reikėjo pagalbos. O tos pėdos, kurias tu matėjai, tos 2 pėdos ne tavo, o mano jos buvo. Ir aš tave nešiau ant savo pečių. Brangieji, norėčiau paskaityti paskutinius tekstus jums iš Švento rašto apie meilę. Apie kaip atrodo, kaip skamba Kristaus meilė. Ir va būtent tą meilę aš norėčiau, kad būtų kiekvieno iš jūsų širdyje. Štai paklausykite. Meilė kantri, meilė maloninga, ji nepavydi. Meilė nesididžiuoja ir neišpuiksta, ji nesielgia netinkamai, neieško savo naudos, nepasiduoda piktumui, pamiršta, kas buvo bloga, nesidžiaugia neteisybė, su džiaugsmu pritarė tiesai, ji visą pakelia, visą tiki, visko vylėsi ir viską ištveria. Meilė niekuomet nesibaigia. Ir jeigu vietoj meilė įdėsite žodį Kristus, tai yra tas pats. Bet dabar įdėkime kitą vardą, pavyzdžiui. Kokį galėtume vardą įdėti? Iš mamyčių. Kurį galėtų savo vardą pasakyti, kurį nors iš mamytės? Renata? Gerai, Renata. Aš dabar vietoj žodžio meilė įdėsiu tavo vardą. O tu, kai aš skaitysiu, pagalvok, ar tu pilnai atspindi tai, kas parašyta. Nes prieš 30 metų aš savo vardą dėjau čia ir pamačiau, kad man toli buvo iki to. Bet gal to pavyks. Gerai? Renata kantri, Renata maloninga. Renata nepavydi, Renata nesididžiuoja ir neišpuiksta. Renata nesielgia netinkamai. Renata neieško savo naudos ir nepasiduoda piktumui. Ji pamiršta, kas buvo bloga. Renata nesidžiaugia neteisybė, su džiaugsmu pritarė tiesai. Renata visą pakelia, visą tiki, visko vylėsi ir visą ištveria. Renata niekada nesibaigia. Ar atitinka tai ar ne? Ar norėtum, kad pasiekti tai? Trūksta, ar ne? Sąžiningai esi, taip. Kitam praeitam renginį pasakė moteris, aš tokį ir esu. Bet sakau, jūs nusibaigsit. Nes raštas sako, kad meilė nesibaigia, o jūs nusibaigsit kažkada, tai sakau. Tai va to bent skiriatės. Bet aš labai džiaugiuosi, kad tu sakėte, dar trūksta. Bet čia yra Kristus charakteris. Štai tokį nori padaryti jūs šiandien. Va tos, kad įsipildytų, kad jūs tokia būtumėt. Ir pagalvokite, jeigu visi žmonės būtų tokie, kaip parašyta apie meilę. Kaip atrodytų pasaulis?
šeimos nebūtų suardytos, vaikai būtų laimingi, karų nebūtų, būtų tik džiaugsmas, ramybė ir saugumo jausmas.